Raseinių krašto televizijos žiūrovai. Su jumis sveikinasi nauja televizijos laida apie kaimą ir kaimo žmonės, kur aitvarai gyvena. Aitvarai – lietuvių mitologinė būtybė. Gana dviprasmiška būtybė, kuri nuo seno siejama su turtais, turtų nešimu į namus. Aitvarai patikrina žmogų, kad ras geras, teisingas, tam į namus prineša visokių gerybių. O kuris nesąžiningas ir nedoras, iš to viską atima. Atvažiuosim pas jūs, brangus Raseinių krašto, kaimelių žmonės, pabendrauti, pasikalbėti, kuo gyvenat, kaip gyvenat, pasidžiaugti jūsų džiaugsmais. Jūs derliau šventėjai tokį gražų visą pasipuošusi, cukierką į atlapą įsikišusi. Sakykit, galbūt komisijos narys būsi? Tikrai taip, esu komisijos narys. Dabar, kai tik prasidėjo kiemelių, seniūnijų pasiruošimą, pasipuošimą, lankymas. Labai džiaugiuosi pirmiausia, kad yra visos seniūnijos nuostabiai pasipuošusios, įdėjusi savo širdį, savo sugebėjimus, savo sumanumus. Tai džiaugiuosi, kad mūsų rajone tokių nuostabių yra žmonių. Na, oras gražus, žmonių labai daug, manyčiau, šventė yra labai pasisekusi. O gal galite atskleisti, kokiais vertinimo kriterijais vadovausitės vertindamas? Vertinimo kriterijai bus labai tokie humaniški ir nė viena seninė nebus nuskrausta. Pažadat? Taip. Sakykit, kur tie tokie riebus paršiukai, kur lašinius tokius turi? Auga, Girkalnis yra toks kaimas. Ačiū, Girkalni, jūsų tėvai kompleksą turit paršelį? Turim kompleksą. Bet man atrodo, kad čia namie su meilė augintas. Namie, bet o tas kompleksą tai taštai iš kompleksą. Bet čia be jokių premiksų. Ne, čia tai natūraliai, girkalniškai žmonės augina tikrai natūraliai. Kaimo grūdelius susiaugina patys, savo tai pienelį įpila mažiem paršeliam. O sakykit, ko reikia, kad vat, skanus lašinukai būtų, skanus kumpelis? Reikia, aišku, prižiūrėti gyvulį, auginti su meilė. O technologija gal ruošimo kokia paslaptis yra, galit pasidalinti? Tai kiekvieną savo turi, prižiūrėti, pašert laiku, viską ir gerais produktais, šert grūdais. Ir nedėti jokių ten, kaip perkatų visokių konservantų, visokių kombikormų. Ir tada būna natūrinė mėsa, kita, kai žiūrėkit, nusiperki valgę, nei kremta jo. Na, o čia tik tikras produktas. Tai negaliu aš nepastebėti, jūsų būtinai paragausiu, bet aš dar apie jūsų įvaizdį truputėlį noriu pakalbėti. Jau toks gražus buvo ružinas. Sakykit, gal kažko mus nustebinsi čia šventės dalyvius? Tai pamatysi, čia dar kokias negalim išduoti. Paslaptis. Mes su operatorium tikrai palauksim, kada pasirodys boružėlės šitos gražios ir parodysim visiems Raseinių krašto televizijos žiūrovams. O dabar prašom, skanaujam ar ne? Skanaujam. Su kokiomis nuotaikomis šiandien atvykote į šventę? Nuostabiomis, fantastiškomis. Sakykit, ko ieškot, gal ką įsigyti, gal ką pats parduoti atvežėt? Aš kaip svečias. Kaip svečias. O sakykit, ar labai giliai esat su kaimu susijęs? Sako, mesgi visi lietuviai ten antra, trečia karta nuo Žagrės, tai kaip jūs esat su kaimu? Aš pirmą kartą nuo Žagrės. Žodžiu, propaguojat žemdirbystę. Taip. Ir kaip sekasi, kaip galvojat, ar šiai dienai yra kaimo žmogui lengviau ar miesto? Manau, kad gali ir kaimo, nes visko turi.
pasigirkit, kuogi jūs turtingi? Visko. Mėsyti, žuvyti, kaimo žmogus turi, dar žuvytas, visko turi. Tai metai geri buvo, aš kaip matau šiemet. Nuostabus. Šypsena veide, akis blizga. Tai galbūt kokių palinkėjimų kitiem mūsų Raseinių krašto žmonėm? Nu, galėčiau palinkėti, nu kaim, kad būtų dar daugiau, niekada nenusiviltų tais gyvenimą, laiką, kad užtektų visiems, kuo labiausiai trūksta dabar, o ką, Raseinių krašto žmonėm linkėčiau, kad dar didesnės būtų tokia šventės, jau oras pasitarnavo, viskas. Žodžiu, dangus mus myli, orą gerą siunčia, tai mes jums linkim savo ruoštų gero derliaus. Kad gamtos jėgos jūs mylėtų, viskas derėtų, o šiandieną šventė gerų įspūdžių. Sakykit, kaip nusiteikę atvažiavot šiandien į derliaus šventę, ką atsivežėt ypatingo, ko kiti galbūt neturi? Nusiteikę optimistiškai ir gerą nuotaiką. Gerą nuotaiką, matau, kad rankoje laikot girosus boną. Sakykit, gal patys čia ir ruošit? Taip, taip, patys, aišku, kaimiška gira. O kaip reikia, vat, aš manau, kad mūsų televiziją žiūri turbūt ne vien tik tai kaimo gyventojai, vat pasakykit... Paprasta miščioniui kaipgi reikia pasidaryti skanę naminę girą? Reikia turėti savo receptą. Tai gal galite savo receptų pasidalinti? Išduosim. Išduokit paslaptį, išduokit. Ne, kalnui seninėjas paslaptis. Kalnui labai paslaptingi, nieko mum nepasakoja. Viskas yra patentuota šiais laikais, taip kad kiekviena seninija, kiekviena bendruomenė turi savo originalius autentiškus receptus ir niekas turės nesako. Mes vaišiname, prašom. Tik vaišinate, mes paragausim ir pažiūrėsim. Ir įvertinkit. Labai saldu, labai gardu ir jaučiu, kad labai daug meilės pridėta, taip? Taip, be galo daug. Tai sakykit, kaip gyvena kalnųjų seniūnijos ūkininkai, žemdirbiai? Nu, kol kas gyvena ir visi gana, šie metai gana dėsningi yra ir kur, tavo, sakykime, kainos geros supirkimo. Manau, kad visi patenkinti yra ir niekas to vadinamos krizės ir nejaučia. Galbūt kažkur tai miesčionės galbūt jaučia kažkokią tokią krizę, kai jie gal neturi darbų. Kaime darbų visuomet buvo ir jų visuomet užteks ir dar liks kitiem, tegul važiuoja visi kaimą ir tegul glaudžiasi prie kaimo. Tai man reikės jūsų net neverta klausti, kur geriau gyventi, ar mieste, ar kaime. Tai čia be abejo atsakymas koksai. Kad kaime, o sakykit, na, kuo kaimo žmogus yra, skiriasi, kuo skiriasi nuo miesto žmogaus? Visų pirma, aš pats buvau miestietis ir atvažiavau į kaimą gyventi, pajutau šilumą, artumą žmogaus. Mieste kaiminas kaimynų mažai bendrauja, o kaimo žmogus kaiminas kaimyną pažįsta, jis einas, jis sveikinasi labas, kaip gyveni, rankas spaudžia, šypsomės vienas kitam. Nu, o čia būdavo, praeini kaiminas labas ir viso gero, labas ir viso gero. Taip kad kaimo žmogus turi tikrą dušę. Jis ta dušė tokia, kad kaip brolių su broliu bendraujam vienas kitu. Taip kad kaimo žmogus yra tikrai, manau, labai mielas, draugiškas ir visuomet kviečiame visus užsukti miestiečius į kaimą, pabūti, pabendrauti su tai žmonėms, su bendruomenėm, su seniūnijom ir panašiai. Tai kas yra apskritai bendruomenės, kaimo bendruomenės, kas tai reiškinys, gyvenimo būdas, įvykis, procesas kaimo gyvenime, kas tai yra? Bendruomenė tai yra kolektyvas to kaimo gyventojų, kad ir jie palaiko idėjas, visi susibūrėme į krūvą kartu ir sprendžiame, ko mums reikia. Ir mes to tikslo siekiam. Siekiame, aišku, įvairiai ir parlei projektus, parlei savivaldybės, sakym, gauname lėšų rėmimo, savo dasidam. Taip kad bendravimas žmonių kolektyvas, sprendžiam, ko mums reikia ir mes tą bandom įgyvendinti. Tai aišku, padedam jaunimui, padedame vyresniems amžiams, padedam juos patraukiame į bendrą visuotinį suėjimą, sakykim, darome šokius, darome senovinius atgaivinam senovinius filmus žiūrėjimą, sakykim. Ir dabar šiais kais projektoriai pastatom didelius ekranus, visi surinkam, žiūrim filmus tiesiog. Kas anksčiau būdavo mūsų laikais, surinkdavom kinoteatrą, žiūrėdavom. O dabar kažkaip mieste dingsta, Raseiniuose buvo, vėl užgeso. Nu, manau, kaimas jau daro tokią iniciatyvą gana stiprią, kad nei keltus kaimas ir kuo daugiau traukti žmonių kaimą. Mes norim pažiūrėti, jeigu taip grįžtum į tai, kas keičiasi, kokia yra dinamika, ar keičiasi pristatymai, ar keičiasi žmonės, kurie dalyvauja, sakykime, renginiuose ir šiaip vaikšto. Galėčiau pasakyti labai gerą dalyką, aš tai pastebėjau, kad yra džiugu, kad viskas yra kompaktiškai. Viskas yra vienam, sakykime, kvartale, jeigu taip galim pasakyti. Viskas tvarkingai, ta prasme, žmogus laisvai gali vaikščioti, nesiblaškydamas. Ir jaunoje kartą tada pakalbinsim, sakykit, ko tikėdamasis, ko ieškodamas atvyko į derliaus šventę? Susitiks su tai žmonėms, kurių senai nemačiau. Nes čia tokia šventė, kad faktiškai visi yra Seiniai, visas rajonas išlenda ir kitų net pažįsti. Jis tam sveikinasi, žiūri, o kur mačiau, o čia tu, čia aš. Va, tai čia
pirmas toks tikslas buvo ir šiaip norėjusi gyvų karpių pamatyti. Neradom dar skanių lašinių ir sūrio. Sakykit, iš kur čia tas jaunasis puodžius atvažiavo? Kaunas, Vaišvydava. Iš Vaišvydavos. Taip. Ir sakykit, ar seniai su moliu draugaujat? Nu, tėtis mane pradėjo gal mokinti gal nuo kokių 12 metų. Mhm. Tai jau kažkur apie 10 metų gal. Žodžiu, rimtas puodžius jau esat, ar ne? Ir nu, čia kas, jau... kas išstatyta, čia yra jūsų rankom padaryta. Taip. Jūsų rankom. Taip. O sakykit, ko reikia, kad na, gerą puodinę nužiestum? Ko reikia? Nu, reikia, kad šitos rankos nedrebėtų. Nu ir šiaip reikia patirties nemažai. Taip vat, kiti būna per visą gyvenimą jie neišmoksta žieskiti. O namų sąlygom, va, tarkim, ar galima būtų, tarkim, savo krosnį pečių išsikepti, nusilipdžius kokį molinuką? Taip, būtų galima, bet tada reiktų susikurti gal ar laužą, ar kažką, kad šitą pakelti labai aukštą temperatūrą. Ir tada tą puodą įdėti, padegytum kokias gal 3 valandas ir jau va, turėtų būti va, kaip šitas, va. Jau skambėtų. O kokio molio reikia? Šiaip molis čia yra iškastas į žemę šitas, bet jis yra perdirbtas. Iš jo yra ištrauktas oras ir kad nebūtų burbuliukų jokių tame molė, o šiaip jis yra į žemės. Tai tarkim, jeigu aš savo sodyboj, bekasdama žemelę ar prūdelį kokį, rašiau molingo žemės, podinės, man nepavyktų šios nusižiest. Nu, priklauso, koks tas būtų molis, nes jų šiaip yra visokių. Jeigu būtų jisai, nu, be jokių priemaišų, tai išeitų, nes mes, atsimenu, maži, įsikasdavom, lipdydavom, išdegindavo ir jie būdavo geri palygyti. Ir gerai sekdavosi. Nu, šitas jaunasis galbūt būsimas molio motiejukas, kuo vardu? Lukas. Lukai, ar smagu molį minkyti? Smagu. Šlapės, slidu? Slidu. Ne šalta? Ne. O sakyk, koks jausmas va dabar čia, kai čiupinėjai molį? Geras. Geras? A. Ir ką čia bandysi pagaminti? Lėkštutę. Lėkštutę. Mhm. O ta lėkštutė nešės namo išsideginti? Namo pažiūrėsi ir žinosi, gal ką nors darysi, gal degins. Orkaitėj? Ar krosnį turi? Šiandien pas močiutę važiuosi gal į krosnį. Pas močiutę į krosnį, šaunu. O čia visi mokinukai, kurie laukia eilėj, visus ir pamokysit? Visi, kurie šitą norės, visus ir pamokysime. Iki vakaro, kad ir šventė baigsis, esat pasiryžę Raseinių krašto žmonės, išmokyti molio žiedimo paslapčių. Taip. Tai ačiū Jums, sėkmės, gero oro, geros nuotaikos, sėkmės ir tau. Visą gerą. Prie vartelių parėmė, kokiegi čia seniūnija Rymo? Ariugalos kaimiškoji seniūnija. Matau, kad labai jau čia plačiai įsiskleidė, turbūt labai labai daug ką turit parodyti. Prašom. Galim užeiti pro vartelius. Užeisim. Mm. Sakykit, ar širšės nepiktos pas jūs? Mato, čia met buvo lietinga vasara, išlytos, piktos. Nu, bet paragaukit medų, pamatysit. Jis nėra baisus. Mes būtinai paragausim ir gal galite atskleisti technologiją širšių medaus ruošimo. O čia jau paslaptis. Bet kokie visi paslaptingi, žinokit, kiek keliaujam, niekas mums neišduoda paslapčių. Giros prašėm recepto nedavė. Prašom, širšių medaus neduodat. O jūs atvažiuokit į Geiluvos bendruomenę ant Birutės kalno. Gal ir tada atskleisim. Jeigu kviečiat, mes tikrai nepasididžiuosim ir anksčiau ar vėliau atvažiuosim. Jūs patys pasikupidėsit, mes leisim. Sakykit, o be širšių medaus, kuo dar šiemet metai buvo derlingi? Bulvėmis derlingi buvo... Grūdais, obuoliais, nu, matot mūsų stalą, nu, negalim skūstis, tikrai ne krizė dar. Matau ir medaus, ir sūrio, ir ragai šis iškeptas. Visko turim, prašom, bet jūs neragavot dar širšių medaus. Reikia paragauti, gerai paragausim. Gal sūrio galite duoti, tada aš paragausiu. Ir operatorių pavaišinsim. Būtinai operatorių reikia širšių. Vieną porciją operatoriui, prašom operatoriui. Nu ir kaip jums širši medus? Turėtų būti širšiškas. Aš tada tik Geiluvą atvažiuot. Mes nepasididžiuosim. Ant Birutės kalno, žinot, tiek iš vaistažolių, tai iš...
Va, matot ir grybų užderėjo, nu visko turim. Su paslaptimtas jūsų širšių medus. Matau, kad ant jūsų stalo čia grybų visokiausių pridygė ir dubenėlį gražių grybų pritaisyta. Sakykite, ar ne jūs būsite gaspadinė, kad yra grybus ruošim? Taip. Tai sakykite, ar daug Ariogalos krašte šiemet grybų buvo? Šiaip tai aš iš Paliepių krašto, tai labai daug grybų. Bet čia prijaučiat Ariogališkėm, ar ne, ir atvykot? Tai mūsų seniūnija Ariogalos. Sakykit, kokie grybai buvo šiemet, kokius rinkot? Šiemet rinkom, aš tai nerenku, mano vyras renka. Tai baravykai, raudonviršiai. Labai daug baravykų šiemet buvo. O gal galit pasidalinti keletą grybų ruošimo receptų? Matau ir čia dubenėlį kažkokių labai skaniai atrodančių grybų pritaisytą. Nu čia labai, žinokit, paprastas receptas. Ant aliejaus pakepinė morką su svogūnais, sudėdi grybus, paskui tomatų ir va, labai paprasta šeimininkėm pasiruošti. O kaip grybų žiemai ruošiate? Grybų žiemai tai pagrindė šaldom, džiovinam, marinuojam dar. O svečia netikėta be šitokių sumorkytėm grybukų, kaip dar vaišinat? O šitos galima dar įdėjus druskos, viską galima jau susivakuoti ir laikyti mėnesį laiko. Ir galima svečią pavaišinti. Sakykit, kaip supratau, jūs gyvenat kaime. Jeigu turėtumėt galimybę rinktis, ar gyventi mieste, ar vis tik tai kaime, ką pasirinktumėt? Aš tik tai kaime. Nes mano sūnus gyveno Kaune būdu ir aš nuvažiuoju, aš per pusę dienos pavargstu nuo miesto triukšmų. Ir tik kaimas man. Ir kodėl kaimas? Kodėl? Todėl, kad šaknis kaime, todėl, kad tai įprasta? Šaknis kaimo, aš esu pati iš kaimo kilusi, iš kaimo mano vyras, bet kaime ir oras, ir gamta, ir daržovės, ir pienas, ir mėsytis savo viskas. Tai kokia ta šio laikinio kaimo žmogaus kasdienybė yra? Nu, sunki, jeigu nori pragyventi, reikia sunkiai dirbti. Kaime. Reikia dirbti. Ir jums sekasi. Sekasi. Matau, kad šypsena veide plati graži. Tai sėkmės jum. Būtinai atvažiuosim į jūsų kraštus grybauti, nes matot, kokie Raseinių krašto televizijos žiūrovai, kokie grybai auga Ariogalos kaime, Ariogalos kaimiškoj seniūnijai. Norim pakalbinti štai tokią gražią, labai besišypsančią porą. Sakykit, su kokiom nuotaikom atvyko šiandien į derliaus šventę? Na, aišku, su labai nuostabiom. Norim ir sudalyvauti ir laukiam čia tokios va šventės ateidančios dar vienus. Tai, kaip suprantu, ne tik tai derliaus šventė, bet ir kažkokią savo asmeninę šventę turi. Nu tai turim šiandien 20 metį švenčiam. Tai 20 metų, kai vienas kitam likimus pažadėjot. Taip, pažadėjot. Bet kaip matau, laimės esat iš akių nepametę, vis dar vienas kitam besišypsantis. Tai gal galite pasidalinti ir atskleisti ilgalaikės santokos laimingos paslaptimi? Tiek iš vyro, tiek ir iš moters pusės. Nu, aišku, reikia žeimo žininį labai kaitriai kurenti, o daugiau. Nežinau, vyras, tegu sako, kuo čia remti reikia tą šeimą. Tai prašom pasakyti, ar gera ta pati, ar viskas tvarkoja, tamsta pats stengiate? Nu, tai nebūtų, jeigu bloga tiek metų, būtų neišgyvenę. Tai ko reikia, tarkim, iš vyro pusės, kad žmona būtų laiminga ilgai šalia savo vyro? Reikia supratimo, meilės. Į ką? Viskas, ką gamta duoda, kai sakant, visko. Turbūt kartais negirdėti truputį, ar ne? Taip. O sakykit, kaime gyvenat? Kaimiškai gyvenat? Ne, kaimiškai mes negyvenam, bet kaime. Ar ūkį turite, ar dirbantis? Neturim. Aš tai dirbu mokytoja. Tai jeigu galėtumėt rinktis ar išvažiuoti į miestą, ar gyventi toliau kaime, ką pasirinktumėt? Na, tikriausiai darbą, gal nebūtinai kaime, bet svarbiausia darbą ir Lietuvą. Lietuva, svarbiausia Lietuva. Žodžiu, esat žmonės mylintis ir gerbiantis ne tik tai vienas kitą, bet ir Lietuvą. Tai gal norėtumėte pasiųsti mūsų krašto žmonėms sveikinimus, linkėjimus ūkininkam ateinančiais metais? Aišku, kad derlius būtų geras, kad duonelis nepristiktų Lietuva. Na ir aišku, kad sėkmingi tie metai būtų. Graži diena ir čia tokį gražų būrį augintinio atsivežęs turit. Sakykit, kaip šitie gražuoliai vadinasi? Bernozene hundai. O sakykit, derliaus šventi, kaip tie šuneliai susiję su žemės ūkiu, su kaimu gal kaip nors? Jie kažkada vežė pieną, ūkininkam padėdavo iš kalnų ir į kalnus, ganydavo bandas gyvulių ir šiuo metu yra sodybos pažyba. Tai žodžiu, save gerbiančiam rimtam ūkininkui jau būtų privalu sodybui turėti štai tokį draugą namų sargą? Taip ir ne vieną.
Ir sakykit, kur čia mes dabar galim įsigyti tokių šunelių, kaip matau, ir mažučių turit? Raseinių savivaldybėj, Unikių kaime. Unikių kaime veisėsi štai tokie gražūs augintiniai, taip kad gaspadoriai nesnauskit, jeigu norit būti rimti ūkininkai. Sėkmės jum ir jūs augintiniam. Derliaus šventė ne tik nenuvylė, o tiesiog derliaus šventė yra smagu, linksma, įdomu ir tuo labai džiaugiuosi. Sakykit, ko tikėdamasi atvykot šiandien į šventę ir ar tai radot, ar gavot tai? Į šventę atvykau kaip Raseinių sodininkų susivienimo sodai valdybos narė ir kartu kaip bičiulė ir norėjau tiesiog pasidžiaugti, pasižiūrėti, koks derlius auga ne tik mano kolektyvinėme sode, tačiau ir kitose seniūnijose. Ir šiandieną labai džiaugiuosi matydama, kad savo kūrybingumu ne tik išaugintais derliais, bet ir sukurtomis kompozicijomis, apipavidalinimu, galiausiai prisistatymu, pasirodymu pranoko, manau, visus buvusius rudens šventės scenarijus. Tai gal galima daryti prielaidą, kad šventė graži, tai turbūt ir sodininkam, ir ūkininkam, ir metai šitie geri buvo? Aš manau, kad metai buvo vieniem geri, kitiem geresni, o kitiem labai geri. Ne visiems buvo jie geri, tačiau vien tai, kad rudens šventė yra čia, kad tie, kurie nori nuo ryto iki vakaro, šumuliuoja, kaip matote, po šventę, žiūrėdami, mokydamiesi, skanaudami, kiti pareina pasilisi ir vėl ateina ir gali parodyti ne tik savo išaugintą derlių, bet ir pasigrožėti kitų kūrybą, nusipirkti galiausiai ir pasišnekučiuoti, pasivaišinti, pasidalinti, tai yra labai smagu ir, sakyčiau, palinkėjimas ateičiai. Rudens šventės reikia daryti, auginti visur kitur, o daryti mieste, ne hipodrome ir taip toliau. Taip maloniai prašot, negalim praeiti pro šalį. Sakykit, kuogi nustebinot šiandien derliaus šventės dalyvius? Nu, ką žinau, nustebinom, ką galėjom, ką mokėjom. Nebūkit kuklus, pasididžiuokit, pasipaikuokit, papasakokit. Turėjom mes visko, turim ir vėdarų, ir kugelio. Gaila, kad pavėlavot, vėl giros. Tai mes užeisim į Nemakščių seniūniją. Šita seniūnija labai saugi, kaip matom, čia šiuo metu lankosi ir policijos pareigūnai, laba diena. Kaip suprantu, esat nebejingi ne tik tai žmonių saugumui, ramybei, bet ir nebejingi gamtai, kaimui, žemę dirbantiems žmonėm. Taip, Sandrute, žinok, labai graži šventė, o mes palaikom viešąją tvarką. Supratau, ačiū Jums už tai, bet vis tiek norėčiau Jūsų pasiteirauti. Sakykit, ar esat išlaikę ryšį su kaimu? Aš manau, kad taip. Paklauskit direktorės, mano teritorijas, Nemakščių vidurinės mokyklos ir pasakysit, taip, ar ne? Taip. Laba diena. Be abejo, taip, nes Rasa pažįsta mūsų gyvenimą, mūsų problemas, dažnai mus lanko. Tai jai, nežinau, kiek jinai kaimėtė natūroje, bet problemos labai gerai pažįstamos. O sakykit, kaip galvojat, ar šitie metai vat, kaimo žmonėm jie buvo geri? Jie buvo sunkus, bet kaimo žmonės visada turi daug optimizmo. Ir optimizmas juos palaiko. Ir matot gausų stalas, tai jų pačių paruoštas, tai ką parodo, kad iš tikrųjų tie žmonės nori džiaugtis, nori dalinti savo džiaugsmu ir pilni noro kažką keisti toje mūsų Lietuvoje. Tai kam dabar yra lengviau, ar miesto žmogui, ar kaimo? Kiek žmogus turi optimizmo, kiek nori dirbti, kiek nori tvarkytis ir kiek nori gyventi geroviai. Tai manau, nėra skirtumo, ar tai kaimas, ar tai miestas, priklauso nuo paties žmogaus. O šiandien į šventę, ką tokio atsivežėt ypatingo, ko kitose seniūnijose mes neradom? Tai pirmiausiai gražius vyrus. Kur tie vyrai, kur tie gražus? Vyrai, pamojuokit, vyrai, pamojuokit, nusišypsokit. Jūs mato visos Raseinių krašto moteris, taip kad šypsokitės, ką dar be vyrų? Be vyrų gražias moteris, pilnus stalus vaišių ir puikiausia nuotaika. Ir dar meilė gamtai, žmogui, meilė sau ir tėviniai. Štai šita patriotinė nata, mes ir užeisim pasižiūrėti, apžiūrėti, kokiegi Nemakščių seniūnijos stalai. Seniūne, sakykit, kada tą girą užraugėt? Kadangi ne aš raugiau, tiksliai nežinau, bet cukrų nupirkau praeitą penktadienį, prieš savaitę. Bet prie proceso žodžiu prisidėjo? Truputį ragaudamas. O save pavadintumėt rimtų ūkininkų ar nelabai? 3 hektarų žemės turiu, nežinau, kaip jūs mane vadintumėt, bet aš savi laikau ūkininku. Sakykit, ar gali jūsų dabar vyrai mum kokią dainą pasiūsti?
Tur galėti. Kaip seniūnas pasakys, taip ir bus.